Sveiki visi, su jumis Minecraft ir mes šiandieną žaidžiame toliau FTB. Tai ką aš padariau užkulisiuose, kaip sakant. Tai prisirinkau labai daug resursų, buvo sėkminga medžioklė, gavome labai daug visokiausių šerdų tų visų rūšių magijoms naudoti, gavome tikrai nemažai visokiausių kitų resursų, gavome net 6 deimantus, rubinų, safyrų, tų nesąmonių kaulą, iškasiau 2 lygiai stokus ir vien žodžiu buvo labai sėkminga, o kai aš ten radau, kaip atsimenu, ten kažkur eidamas, ten, nu, lyg ir buvau parodęs įėjimą, tai aš ten nuėjau ir radau. Na, vėliau mes nueisime, ten pažiūrėsime, gal kada nors neprasukinėdamas eisiu pasimaininti, bet dabar mums to tikrai reikėjo. Tai visų pirma, pirmas dalykas, ką mums reikės padaryti, tai pasidėti, kaulas galime pasidėti ir šerdus. Arba iš viso pasidėsim to, ko mums nereikės kepti. Mums pagrinde reikėjo ką rasti, tai yra deimantai, o kad deimantų radome, tai yra nuostabu. Tai dabar reikia užsikurti šituos. Tai jau reikia pripilti visus vandens. Nes dabar galėsime padauginti tuos resursus, kuriuos išsikasėm. Ir aš šiokių tokių idėjų, ką mes dabar galėsime daryti. Taip pat, kadangi deimantų gavome ir apskritai mums reikia pasidaryti kažką, kas mums galėtų automatiškai gauti resursų. Na, yra vienas variantas, yra quarry, ką aš jau kažkada jums rodžiau, kaip jis gaminasi. Man atrodo, jis ateityje ir gaminsime nemažai jų. Bet dabar yra toks kitas dalykas, kurį aš to jums ir parodysiu. Gera, reikia. Tai jau. Šitaip reikia man padalinti lygias proporcijas. Tai aišku, labai lygiai neišėjo, bet tiks. Tum. Paleidžiam. Ir dabar šituos išeis. O čia jau lygiai nebeišeis. Laukiu, tuos mes čia galime lead aluminum salva. A gal server ir eis? Na gerai, jei ką, tada vėliau įdėsim. Jo. Reikia čia pasidėti. Gerai, tai va. Vienas dalykas, tai yra automatiškas maininimo dalykėlis, tai yra computercraft, tai yra mining turtle. Ir aš tai jau parodysiu, kaip tą mechanizmą mums pasigaminti. Gerai, tai visų pirma, mums reikia pasidaryti computer. Ne, nuskaitykim, dedam iš karto mining turtle receptą. Tai jisai va ir mining turtle paprastas. Va. Jo receptas yra deimantinis pikeksas, turtle, taip pat paprastas vežlys, tai reikia geležies, često ir kompiuterio. Kompiuteris yra redstone'as, glasspane'as ir, na, kaip matote. Tai reikės išsikepti stone'ą iš karto. Išsikepam biškį. Dabar reikės stiklo. Jėtau, gerai. O, vieną turiu kaip tik. Gerai. Dabar negalime, turime palaukti. Gerai, kaip čia, o čia kažkokį tutorial. Čia maždaug. Čia tipo energijos reikia. Nu, tabūnie. Niekam neįdomu. Šitas jau baigia įkaisti. Turėtų daugiau įkaisti dar. Ir jie čia savo smagiai gamina. Lead. Jums trūksta energijos, reikia jums daugiau. Nu, pabiškiai pildasi. Tik 1,6 turi daugiau įkaisti mūsų varikliai. Rai, 5, tai neužteks, dar 2 reikia. Dar vienas.
Kaip užaugo čia? Ogi niekas neužaugo. O jau ir saulė leidžias. Nu jo, nesąmonė. A, jo, kaulo. Iš kurvų gau kaulo. To, penkis. Pa. Penki kaulai yra naudingas dalykas. Ir... Užsiauginti reikia. Tum, tram, o, tam, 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 tam. Na, užauginam tie, kurie mažiausiai užauga dabar. O, taip. Jo, nemažai sėklų. Tas tai fainiai. Lama, vėliau ant tokias didelės plantacijas galėsim pasidaryti šitų, kad ojojoj, maždaug visi laukai. Gausim ten tų aparatų, kur automatiškai ten sodina, žinot, ir panašiai, tai praeinė iškart pasodina ir nerealiai ten padaro. Ir mums siūlų tikrai daug reikės. Gerai, dabar receptų nereikia. O, kodėl aš tą pasiėmiau? Ops, panaudojau. Šūdas. Netyčia. Nu ką, gaminam. Reikia pasigaminti dabar pirmąjį kompiuterį. Šitaip, šitaip, kompiuteris yra, reikia medienos. Iš medienos reikia pasigaminti skrynę ir aš manau, mums reikės pasigaminti geresnį ateičiai kraftinimo stalelį, nes tas jau mane pradeda nervinti biškį. Dabar paprastą kompiuterį pagaminam į vėžlį, na tiesiog protingą kompiuterį, kuris gali judėti. Ir protingo kompiuterį reikia sudėti su daimantiniu pikiaksu. Ir tada gaunasi Mining Turtle. Maždaug programuojamas šiknes. Super, gerai. Dabar ką pirmą padarysim, tai aš manau pramiegosim. O visų antrą, tai kaip žinote, reikia šito... Kaip tas yra. Dabar aš kažkaip tas keivus visą laiką ten nedėliosiu, nes ten yra labai sunkios sistemos naitė. Tai ir dabar kol kas pasidarysim ją pačią šitą. Vien žodžiu. Parodysiu vieną įdomų dalyką. Ir naudingą. Ir naudingą. Mining turtle varomas arba lavos kibiru arba kaulu. Bet pagrinde, nu, anglimi. Ir mes jį dabar paleisime anglimi. Tai va. Pasidedam vėžliuką šitą mūsų ir spaudžiam dešinį ir čia atsidaro jo kaip ir inventorius, galime skaityti. Čia galime, ką norim rašyti, maždaug, bet rašys, kad nėra programos. Įdomioji dalis tame, kad šitas vėžliukas yra tas pats kaip programa. Jisai yra visas programuojamas tikra programavimo kalba, tai yra Lua kalba. Maždaug Lua. Aš dar jie nemoku tiksliai programuoti, bet ateityje, na, tiesiog aš turiu perprasti jos kalbą dar, nes aš programuoti kaip ir biškį moku, bet kai perprasiu, galėsime mes patys programuoti šitą vežliuką, kad jis dalytų specialius darbus, o jie mums palengvins žaidimą labai. Tai, kaip sakant, yra šita plembački. Kaip išeiti iš Lua. Lua. Man reikia išeiti. Gerai, skaitykime, aš jį nugriaunu ir vėl pastatau. Va. Tai va, yra parašytos jau pačio vežliuko programos, default, tai galime rašyti help, išmeta visokas nesąmonės. Galime programs rašyti. Programs rašo, kokios programas jau turi šitas vežliukas. Tai maždaug tikrai nemažai ir mums pagrindinės reikės, tai yra excavate ir... Tunnel. Tai va, excavate daro maždaug kaip kvarį, o tunnel daro tunelius. Tai excavate programa, tai, lemane, tai pažiūrėjau help, excavate. But, excavate 3, iš kas 3 ant 3 šafto, tai mes parašysime excavate 2 ant 2, tai yra 2 ant 2 šafto, arba nors rašom irgi 3. Čia nesvarbu, galim kokį norį skaičiuką pasirinkti. Ir maždaug įdedam kaulo va čia. Va toje vietoje reikia kaulą jam įdėti. Ir spaudom
Enter. Į tas lapiukas pradės kasti. Ir maždaug jis visus daiktus deda į inventorių ir va taip jisai mums dabar iškas, aš čia pastatysiu namuką ir čia bus mūsų nusileidimas į požemius. Ir maždaug, na, taip po žeme galėsim daryti tokius tunelius, jis tiesiai gali kasti, tai va mes va tokius po žeme darysim ir, na, jis mums bus tikrai naudingas. Tiesiog, na, paspartins mūsų darbą, nereikės mums daug ką daryti. Gerai, man atrodo, tu čia šūdo malibiškį. Reikia pasigaminti... Ar man tai patrodo, ar iš tikrųjų per didelį garsąją. Reikia pasigaminti... O, blembačkai, kiek daug šitų jau turim. Dar yra 3 deimantai, bet mums pikeksą, ką žino, dabar apsimoka gaminti. Gal aš kol kas jį, na, pasiliksiu paprastą. Ir, bet neįsivaizduoju dabar. Reikia mums biškį medienos. Tam yra daug idėjų, ką gaminti, bet visų reikia resursų. Tai dabar, skaitykime, mūsų vežliukas galės dabar pradėti automatiškai gauti mums resursus. Reikės pasistatyti gal daugiau biškį kambariukų. Ir, na, pradėti kokias nors jau sistemas daryti. Jau pradėti pirmuosius tos geresnius, na, dalykus. Arba tiesiog kitas mašinas. Ir aš galvoju, dabar reikės pradėti, pavyzdžiui, na, aišku, dabar biškį tik lietai užauks mums tą pirmą vilną siūlų, nes iš siūlų aš norėčiau pagaminti malūną. Ir malūnas mums gamintų red power energiją ir, na, aš jį galėčiau visai neblogai pritaikyti. Kad dar daugiau kastų. Tai va, noriu šiuo nusikirti medžius, nes mums reikės medienos. O, ką tik pastebėjau, kad čia tik tų yra, jo. Reikės, aišku, atsodinti tų medelių. Iš karto gal ir atsodinsiu. Tokiuose pačiuose vietose. Iš kur čia dar nukirtau. Duok saplingą. Ačiū už saplingą. O, maladiets. O, dar saplingų. 40 loksų gavom, neblogai. Taip greitai, taip daug. Laukia to su maistu, koks mums reikalas. Reikėtų gal šitų biškį dar nusikirsti. Nes jų nemažai yra. Ai, jo, mes morkas auginamės, jo, atsiminiau. O taip pat taip mums reikės šitų odos. Tai galime iškart pasikirsti. Arba nors iš tikrųjų mes gal pasidarysim fermanium žilgą, kadangi vis tiek čia turėtų atsisponinti vėliau šitų karvių, tai pasidarysim gal ir fermą, nes ateičiai mums reikės tikrai nemažai knygų. O ir taip, jeigu bus jau per daug, tai galėsim kaip dekoracijai naudoti šitas, na, knygų lentynas. Gerai, dar ten keletą yra ir užteks. Ir dar mesos papildomai, tai Gerai, užteks dabar. Žiūrim, kaip čia užauga. Blem, iš tikrųjų, yra tas prikols, kad jie labai lietai auga, nu, tipo, užauga lygiai to šudo. Nu, kad, tipo, galėtume nuskinti. Vien dėl to aš ir pasidarysiu milžiniškas fermas, tiesiog labai daug. Reikės tikrai nemažai. Galime morkas nusirinkti, kol vis tiek tas vežliukas dirba, nes, na, čia ir taip aišku. Jo, tik 6 morkas. Gerai. Galime eiti dabar nomei. Gera, ką čia dirba. Čia visus padarė. Geležį, aliuminį, quicksilver. Čia viskas gerai. Čia galime šituos dabar gal ir įsidėti. Ir reikia pasigaminti... O gal dabar ir pasigaminam. Tai mums reikės... Palaukim. Va. Project table. Šitai esam gaminę, mums reikės stone'o... Belia kokios medienos, stone'o chest'o crafting table. Tai mums reikės... šito. Reikės dar kaulą. Ir
Ir ko dar? Ajo. Ai, pažiūrim, kaip vežliukas laikosi mūsų. Jisai turėtų, o taip, jisai jau neblogai ten varo. Vėliau jisai galės, na, jisai turėtų palei viską sugrįžti vėliau į patį viršų. Jis ten žiūri neblogų daiktų plikasi. Gerai, tai reikia dabar. Skaitykim, du pasigaminsim tuos project table. Šitaip. Palauk, kad stone reikia, ai, nu, mums užteks netgi. Mums netgi užteks. Žiūrėti, kam aš kepiaus dar. Kaip prikols. Pasidėsim jos. Čia. Na, tai dar vieną pasigaminam. Reikia tada dar vieną šitą. Nes dar juose, kaip atsiminat, galima laikyti daiktus. Tai kartais padeda greitam sukraftinimui. Ir šitas šitaip, šitas šitaip. Ir turime trečią project table. Na, tai aš manau, kad dauguma atsimena, kas yra. Tiesiog galime, pavyzdžiui, pasiėmė šitaip. Iš karto galima. Arba šitaip tiesiog. Na, tiesiog labai greitai kraftinasi. Pagale. Mums reikės jų nemažai, nes vis tiek lygi žemės centro reikės leistis. Nu, tai pasigaminam ketvirtą staką. Gerai, šitiek užteks. Sudedam kopičio receptą ir gaminam. Maždaug stako turėtų užtekti. Na, pasigaminam du. Na, gerai, ne dviejų nei šio, bet tiks. Ir palaukit. Dabar. O, eina link nakties. Reiks šitaip. Gerai, atai patai mums ten reikės vėliau nusileisti, nors dar pats Turtle nėra iš kasės visko. Jeigu jam dar inventorius prisipildęs, tai man reikia išimti. Dar tik nežinau, reikės kokį nors sugalvoti, suprogramuoti, kad padėtų į chest itemus. Aišku, aš nelabai te moku programuoti, ar sakau. Na, bet nesvarbu. Vėžliuks. Čia toks mano būdas yra nusileisti. Jam vis tiek nei lava netrukdo, nei kas. Nu kaip maininas vežliau. Man įdomu, kodėl tas vanduo ten nenusivažiuoja žemyn. Ai, nu nusivažiuoja. Tai maždaug šitai padarysiu. Šūdas. Kažkur čia yra monstro. O, mes jau 21 gyvi. Laukite, ar jisai gali uždyti monstrus, tai geriau nebūkime jam kelyje. Reikės dar šituos iškasti. Jėga, man tas vežliukas nedeliai patinka. Iškart galėsim tunelius nemažus kasti. Su jom dabar, kai šitą iškas, užstatysiu. Ir kad mums niekas įduobė neiššoktų koks monstras, reikia permėgą. Ir man atrodo, kad jau mūsų resursai beigai yra iškepti. Bet iš tikrųjų mes jų turime tikrai daug palyginus ir... Blambački. Taip ir yra. Mes iš tikrųjų nemažai galėsim, na, darytis jau su tų... O ne, tu manis nedesėjus. O, vežliukas kyla į viršų. Tik apačioje man atrodo, kad daiktų jis paliko, tai reikia vis tiek nusileisti. Pala, o kodėl jis kyla į viršų? Jis ne dėl to, kad nedakasi. Gal dėl to, kad pilnas inventorius jau. Gal nėra kuro? Ne, kuro tai tikrai turėjo būti. Nu, pažiūrėsim, kaip jums ten sekės. Reikia šituos iškalti. Na, aišku, kitų resursų man kažkaip dabar nelabai tai reikia. Šitų užteks ir kažkaip labai lietai čia viskas noris darytis.
padarysiu kitaip. Excellent. Jei, kaip... Kaip supras, kodėl iš čia? Unloading items. Nuo kada vežliukas gali padėti daiktus? Kaip čia suprasti? Įdomu, pirmą kartą matau, ar čia naujas update'as, ar čia šis ados. Nepastebėdavau šito dalyko. Unloading, būtų. Būtų. Jisai turėjo daiktus. Ai, nu žiūrėjo, pametė. Laukit, jeigu jisai pradėjo čia kasti. Čia kasti, oh my god, man atrodo supratau, jam reikia pridėti maždaug padedi vežliuką, padedi čia skrynę ir jisai nuvaro, iškasa, kad pilnas inventorius grįžta padėti ir toliau kasa, oh my god, šito tai nežinojau, čia tai nerealiai. Čia tai man patinka šitas naujas dalykas, nežinau, gal net ne naujas, bet po šitas man patiko, nes seniau net nebuvau pastebėjęs. Ir kodėl tu grįžti? Return not enough fuel. O taip, jam reikia va šito.